Whoa, whoa, whoa! Hello. What's up? Nu, kaip tu, gyvas? Apliamba, čia su tais paspirtukais ir negyvų gali likti. Eina, šik. Ne, tai kaip tik negreitai ir dar nesaugiai toksai. Geriau kavą dar negeriai. Ne, iš kur aš to geriau su kavos. Tai va, šiandien pasimsim. Turi paragaus Wellingtone kavos, žinai dėl ko, ne? Nes Wellingtonas yra viena iš 8 sostinių pasaulyje žinoma pagal kavą. Jo. Nu jo, jie daro vieną geriausių kavų, tai... Pala, Android, pažiūrim. Kiek čia susimokėsiu. Na, dar turėsi paimti foto, kad tipo... Jo, kaip atrodo. Tai gal pastatyk į kažkur... Šiaučiu čia normaliai. 15 baksų. Daug šiaip. 20 minučių. Šiaip minutė 8 centų. Flamingo šito net nematęs brendo, iš tikrųjų aš naudoju Lime yra. Yra čia nais, nematei? Ką žinau, gulėjo prie palapinės. Gerai. Tai aš kaip bonfus mokėjo elektrą irgi, nes telefoną pamiršau naktį pasikrau. Aš dar galvau, gal tau paimt kokį powerbanką? Ne, čia viskas sakė, aš atėjau su Google, turiu pažiūrėti. Mano stilium. Jo. Thanks, bye. Žodžiu, tai šiandien raištelka atskrido iš šiaurės. Šiaurės salos, šalės. Jo. Beje, šiandien jau pasukom laiką. Atgal. Tai gaunasi, kad... Šį kartą nesuklystam su laiku, gaunasi 9 valandas. Jo, tai dabar 9 valandas skirtumas, tai jeigu taip paprasčiau skaičiuojant, kai pas mane yra 9 ryto, pas jūs yra 12, ne? Taip, 12 nakties. 12 nakties. Tai jo. Tu realiai visą laiką esi ateity. Aš jo, esu ateity. Ir galvas, dabar iš tiesų keliausia bus Indonezijos toksai grafikėlis. 6 saulė kyla plius minus ir 6 saulė leidžiasi plius minus. Kas gerai, kad va dabar, kai pasižiūrėjom per... Čia einam? Čia einam. Okei, okay, varam pusryčių. Kavos išgėrėm, šiaip skani. Taip, pala. Tai tipo flat white'as labiau populiarėja. Iš Wellingtono yra flat white'as ir... Wellingtonas yra viena iš 8 top sostinių pasaulyje. Pagal kavos žinomumą, jie bet, labai... Bet būtent white, ne juoda kava, ne? Okay. Pagrindai yra flat white. Okay. Visi žino Zelandijai, bet kur naisi visur. Ir Lietuvoje iš tikrųjų atsiranda flat white kultūra, nemažai. Kaip buvau grįžęs, pastebėjau. Jo. Užsisakėm kiaušiukų omleto. Jo, tai va nepabaigiau minties. Dėl saulės. Kad gaunasi, kad apie 6 kyla ir saulėlydis, pavyzdžiui, dabar kokiam Auklande gaunasi apie 6.06, o kuo piečiau judėsiu aš, tuo gausis vėliau saulėlydis, tai dienos truputį ilgės, bet nedaug ten, po 10, 15, 20 minučių, tai pliusas man. Ilgesnė diena, bet šį bendrai tai pažiūrėjus, tai jo, dabar gaunasi 6 kilo, 6 leidžiasi, 12 valandų dienos šviesos, saulės, tai reikės priprasti, reikės anksčiau keltis, kad išnaudoti produktyviai laiką. Kad viskas spėtum, žinai? Nu taip, nu kad kilometrus susisuktų, žinai, per tą dieną, nes jį ten, žinai, išsibūdinsi 9, dar kol vlogą susimontuosi. Tai va, šiandien dar bus pirma diena tau, kai anksčiau realiai temsta, tai va, pasižiūrėsi, kada temsta. Jo, jo, jo. Realiai su kiekvieno turbūt 100 km žemyn, to kokios 5 minutės diena ilgės, plus minus. Nu, ne, gal. Ne, nu. Jo, gal po 100 km, gal net po 200. Nu, aš nežinau, koks ilgis yra pietinės, aš pietinės salos. Jisai, galiu pasakyti pats. Bet aš ten turbūt atsidursiu kažkokio... pusantro mėnesio, nes dabar šitoje pakrantėje bus visai nemažai lankytinų vietų. Projekcijų maps. Taip, saved, maps, žemėlapis be pavadinimo. Tai jo, dabar gaunasi, kad jo, čia šitą visą rytinę pakrantę aš lėksiu, tai čia lankytina vieta, čia, paskui važiuosiu iki Kuko kalno, vėl grįžiu iki pakrantės, paskui čia dar lankytinų vietų, tai jo, ir paskui dar net į salą piečiausia kelsiu su keltu,
tai čia gausias tų lankytinų vietų, tai taip greitai nejudėsiu. O paskui jau, kai grįžinėsiu vakarinę pakrantę, tai čia dar daugiau tų lankytinų vietų. Aišku, čia taip viskas sukrenta į vieną guzą, tai pakankamai operatyviai. Bet matot, kalniukai bus nekuklus, tai užtruksiu. Pusryčiai pavalgyti ir dabar į žymųjį tepapa. Tepapa. Čia moriškai taip jie šnekėjo, kai mes buvom. Tas ypač autobuso vairuotas, toks garulis buvo. Tepapa. Matai, tepapa, kai lobby skrinė lietuviškai. Tai čia vienas toks pagrindinių Wellingtono muziejų ir daug, aš iš tiesų lietuvaičių rašė, kad reikia būtinai jį nueiti. Pažiūrėk, vaizdelį, tenai savai gražus. Jo, čia dabar pasakiau visą tą pakrantę. Ai, aš vakar ten važiavau. Jo? Jo, jo. Tai va, mes čia galėsim paskui, ten yra dar vienas muziejus, tai nulėksim. Aš ten... Labai jo, fainai čia. Aš iš ten atvažiavau ir tada nuvažiavau ten į kempingą. Sakau, seniai, šiandien kas keišiausia, jokio vėjo nėra. Jeigu būtų vėjas, tai čia nupūsiu man tą kepurę. Čia tikrai būna daug vėjo. Jo, jo. Tai va, tas labai fainai. Nu ką, tai pala, šitas nemokamas muziejus? Jo, šitas yra valstybinis nemokamas muziejus. Good. Jo, matom. Tai siaura tokia, tai ganai kaip ir šnekėjom, kad nu nėra kaulo visiškai. Jeigu krenta jau... Viskas, ir ta prasme grinai jie gaunasi kaip jėga, kaip ir paskui, kad... Lūšta. Viskas, užsimuša jo. Bet įdomus. Realiai vienintelis dalykas, ką jį naudoja, tai yra tik tai tos kojos ir snapas. Ir no, viskas. Jo. Ne, dar nemačiau laukiniai gamtoj. Matysi. Palapinė ateis. Štus gal mačiau. Tai štus, iki prie namų, mano matėjai irgi, kur tos pukeka vadinasi. Jo, jo, štus mačiau. Jos irgi saugomas yra, bet jos kartais ant kelių nutrinkia. Mhm. Į tai panašus. Tas geras vadinas South Island Adzebil. Adzebil. Seni. Tai kuriu čia varu saugotis? Kurių čia vorų saugotis man? Kuris čia nuodingas? Su balta uodega šiaip turėtų būt, bet iš bet šitų... Bet nematau aš čia. Pusės iš šitų tai iš vis net nebeegzistuoja tokių dideliu. Nuo savo čia tokia gal mesi. Nes aš tokio va to didžiausio, tai net nelabai esu matęs iš viso. Aha. Bet kai kurios tu gali pamatyti gamtoj, žinai, kaip tu su palapinės ateisi, būna žolės ir ant jų tokie balti kaip apsūta. Nu aš suprantu, jo, bet aš tai ne vieno... būna tokie dideliai. Ne vieno tokio nemačiau. Iš tų, gal kokį vieną kitą mačiau ant kelio. O matei tas medinės šakeles? Ne, nemačiau. Nematei dar? Ne. Labai įdomiai atrodo tie mediniai. Tas atrodo kaip pagaliukas. Esu laikęs rankoje. Aš esu Indonezijoje laikęs. Tai labai keistas gyvūnas. Jo, gyvis. Tai čia viską, kas pas jūs, ane, vandenyse galima rasti realiai. Taip, 55% visų šitų realiai rasta tik Zelandijai. Mhm. Ir žuvis va irgi, tai kurios 35% viso šito. Tai ką varysim žvejot po kelionės? Jo. Va šitie va yra flounder vadinasi, net iš tikrųjų net nežinau kaip lietuviškai. Tik čia plekšnė. Plekšnė, ne? Jo. Tai jos su irgi su pagaliukais. Jo. Realiai tokiam vagylį. Taip, palauki, kol nusėsta vanduo iš po nakties ir tada, arba geriausiai tai šiaip vakare, kai būna mažai vandens su lemputė. Jo. Nes kai nesu lemputė, jeigu užšvieti ją, ta žuvis kažkaip, praranda padrumą, žinai, tada ją lengviau. Pietų sala. Tai jo, čia dar minti bus pusė velnio, bet paskui čia jau daužysim. Dabar realiai mini čia. Tai dar čia bus tokių laukelių. Čia kaip veiktų žemės drebėjimas? Taip. Ok. Čia toj bus, ane? Nu, turi pasidėti toj. 4 minučių video. A, čia video bus? Jo, visai interaktyvus toksai. Ok. Okay, everyone, from cover and hold if you can, or just hold on.
Kiek čia balų buvo? Tipo. Negirdėjau, žinau, kiek buvo balų, bet nematus, nes aš kai buvau praeitis metais Wellingtone, čia pat, buvau viešbutį gal 12 aukšte. Ir buvo žemės drebėjimas. Net kuo aukščiau esi, tuo labiau jaučiasi jo. Ir ta prasme, aš tiesiog guliau ant lovos ir kažką dariau prie kompiuterio, žinai, ar e-mailą rašiau, ar kažką. Ir jaučiu tą kažkokią vibraciją ir nesupratau, kas vyksta, žinai. Ir tada atsistovau iš lovos ir ta prasme, nu, neblogai jautėsi. Nes, o žinai, kiek buvo balų? 5-8, man atrodo. Nes aš kaip buvau Indonezijoje ir pas Vytauto namuose 16 aukšte. Jo, tai irgi. Ir buvo 7,2 balo. Tai taip namas lingau, bet ne taip stipriai kaip namukas. Taip. Tai... Jaučiasi tikrai. Užuolaidos judėjo. Taip, pas mus tam viešu sakiau, net šviesa, žinai, ant lubų, kurį kamba irgi. Tai aš buvau nustebęs, žinai. Čia normaliai balų buvo. Gal dėl to, kad namukas mažas ir... Va tai va, ką padaro su griūnu, net kamilas sako. No. Paisu, iš tikrųjų, šitie dalykai tai yra... Ai, nors ne, va, čia 6,3 earthquake. Tipo buvo. Real earthquakes move in all directions. Our house moves in only one. Matai, jisai judėjo taip realiai, o tikram būtų ir taip. Nu visaip, jo, jo. Visaip, jo, taip. Man atrodo, kai buvo šitam bandačiai, tas tsunamis 2004 metais, tai man atrodo 20 metrų buvo. Pamo valiai. Tiesiog duoji. Ir ten viskas sunaikino. Nu. Man atrodo, 20 metrų. Davai, kalb, normaliai. Paulius naikintojas. Bet neišeina kažkaip užpumpuot daugiau negu 10. Jo, jo. Ne, vis tiek. Tas pats. Traukė žuvis iš vandens, komercijai žvejybai. Jo. Dvi žuvis tinkle buvo apsiviniojusios čiuptuvai šitais. Varmo pasako ir suprato, kad yra didelis skvidas. Video dar. 500 kg. Žiauri. Didžiausias kažkada pasaulyje ištrauktas, tai 2007 metais. Čiuptuvai 2 metrai ilgio. Wow. Normaliai, 8 kojus. So the harder the prey struggles, the deeper these hooks twist into the flesh of the prey, which is nibbled by a bee. Šitą, kad pasaulyje yra, kuris išliko tokio dydžio kaip vienas. Aha. Žinai, nesu yra ir panašiai. Vintis. Tada aukojo muziejų, kad žmonės pamatyti. Vientisas. On both sides of which there were the largest eyeballs of a creature in the world, the size of a soccer ball. Susidoje akis buvo futbolo kamuolio dydžio, viena akis. Žmoniškai turėjo paruošti tinkamai. Now this is one of two major species we are familiar with. The other one is the giant squid, which is an open museum. And these are probably two of the other species we're not familiar with. Cosmos. What you see here, the southern subantarctic Pacific is under the curve. Chaukaro. Ekspozicija. Taip, Turkija, kaip Australija su Naujoje Zelandija antram pasaulyniam į Turkiją skrido padėti. Labai daug žmonių žuvo. Jo, tiksliau, pirmas pasaulinis karas. Tai 3000 žmonių iš Naujosios Zelandijos susilaipino. Į Turkiją? Taip, jie su Otomano imperijai padėjo, nes Anglija
Zelandija, kadangi buvo Anglijos kolonija. Anglijos kolonija, tai jie kartu kovėsi su Anglija prieš bet ką. Jo. Su kuo Anglija kariaudavo. Jo, jo. Ir man pasaulyje karia irgi. Bet visą šį mūšį Otomano imperiją laimėjo. Tačiau Otomano imperijos buvo teritorija. Taip. Tai čia kažkur išsilaipino pagal, mačiau geografiškai, pagal žemėlapį. Tai jie kovojo su Anglais per pirmą pasaulinį? Taip. Ne, čia išsilaipino seniai, Galipolis, Galipolio mūšis, tai čia. Ai. Jo. Nes čia viduržemė jūra, tai aišku, Europa viršų. Jo, jo, jo. Buvo, rodo visą kelią nuo Zelandijos. Tolokai. Jo, pagalvojus, tas pirmas pusėlinis karas toks labai primityvus buvo. Ja, čia geras. Vidrodėlių pagalba. Bet realiai, kaip galėdavo stebėti kitą frontą. Otomanus, kad atstumtų Didžioji Britanija, karalystė, tai žiūrėk, kiek turėjo žmonių žūt. 3000 Zelandų, 8000 Australų. Ir kiek, sakiau, Otomano žuvo, kad laimėtų tą karą. 87 tūkstančiai. Geras. Vidurdėlių pagalba. Gali va matyti, kas kitoje pusėje. Protingai. Čia dar po žemę tuneliai. Čia gera technologija, nes kai buvo situacija, kada reikėjo zelandiečiams trauktis ir jie būdavo įstrigę savo trančėjose ir turkų buvo daug, o jų buvo mažai, tai padarydavo tokią sistemą, kad užtaiso savo ginklą, palieka vieną puduką kapsėti lietui ir vando nukapsė patinį puduką ir taip nuspausdamas gaiduką. Tokiu būdu parodydamas, kad jie visgi yra dar trančėjose ir jie būdė ir laukė ir todėl taip pat baidydavo turkus. Per tą laiką, kol tokia sistema veikdavo, faktas reikėdavo daugiau ginklų, nes tai yra tik vienkartinis iššovimas. Jie per tą laiką, kaip čia rašo, jie evakuodavosi. Nes rašo, jeigu būtų turkai žinoja, kiek mūsų yra ir kokia mes nusilpė, būtų čia mūsų iššlavę. Bet šita sistema leido jiems evakuoti saugiai. Fotografija iš tikros situacijos. Nu jo, kol nebuvo žmonių, tol Zelandija žaliavo. 85% salino buvo uždengta miškais. Šiandien 25% lieka. Tik 25. Jo, visur dirbami laukai dabar liko. Vala. Tavo čia kažkur namai, ne? Taip. Čia, o mes dabar esam. Man žinai, kas keišiausia? Aš kai žinai paklausė, iš kur važiuoji? Aš jau žinai išmokau, sakau, iš Mangavai. Jo, mano fainu. Manga... Savo, kur yra? Ne, ne, ne. Man tas keščiausia, kad jie žino. Ai, nu taip, taip, visi žino tam. Man galvo, oh, Jesus Christ. Man keista, nes ten jis tavo mažas miestelis. Tenais labai daug Zelandų pačių skaito jį kaip kurortą, kaip mes Lietuvoje realiai lyginam su Nida arba Palanga. Ai, tai realiai visi kaip ir, tai visi kaip ir žino, kad tai kurortas, žinai. Nes kaip ir tau pasakiau, iš Oklandų labai daug žmonių realiai turi nuosavus namus Oklande gyvenantys dėl darbo ir panašiai, bet jie turi
realiai kaip mes Lietuvoje turim, žinai, žmonės turi sodus, tai irgi turi tokius vasarnamius, kur važiuoja tenais ir leidžia vasaras, nu arba nidai. Jo, jo. Šventoji, tai man, žinai, vat keista, kad mango važina, bet dabar... Populiarus, jo. Tai jeigu čia, sakai, kaip kurortas, tada jo, kaip ir logiška jiems. Ir tai, žinai, jie sako, iš taip toli, žinai, važiavai čia nais, tai ir tai jie nežino, kad aš palį pakrantę važiavau dar. Tai kai būsiu čia nais, ir kai pasakysiu iš mango važiavai... Sakys, ką tai reiškia. Ne, tai pietų saloj žinos, jeba. Bet sakys, nu, čia nemaža, kad aš jau paminiai. Turas buvo tepa pabaigęs, šiaip jo, geras muziejus, yra ką pamatyti, ką paskaityti, interaktyvus. Dabar kilsim kabeliu. Su funikulierium zelandietišku. Su zelandietišku jo funikulierium ir tada iš užuos pamatysim visą Wellingtoną. Šiaip jau visai šiltų, galima ir su Nike paaiškinti. Gerai tai, kad vėjo nėra, tai todėl ir šiltų. Su vėjo tai čia su kailiniais stovėtume. Cars have sets of double flange and flat wheels. Always guiding car 1 to the south part of the loop to your left, and car 2 to the north to your right. You can feel like the spring in the cable. We welcome you to visit the free Cape Car Museum by the Melbourne Terminal to find out more about the Cape Car and how it works, and to see two of the English cars. Kas gyvena? Jo. Matai, ten dėl to yra abonementas metinis, dėl to, nes kiti iš centro pakyla į namus ir atgal, tai tai mašinas. Na jo, jo. Kad nereikti, žinai, automobilio. Tai... Čia vaizdas tai geras jiems. Važnyčiai gerai atrodo. You'll soon be arriving at Kelvin Paikaka Terminal for great views across the on the car or use the tablet in the terminal. Ke pai te ra, ka ki te ano. Gerai atrodo, bet iš drono vaizdas buvo didesnis, nes mes su mūsų altitude dabar 120 metrų virš jūros lygo, o su drono ryte pakilau į 500, tai logiška, kad daugiau pamačiau. Bilietukas kainavo 11 baksų, bet tai čia kiek 5,5-6 eurų ir viskas leidžiamės žemyn, užkandom, kas 10 minučių važinė funikulierius. Kada tavo autikas? Gal nėra? Ten aš nesivizduoju, koks yra... Jau stoti, tipo oro uo? Jei kas Uber įsikviesi, nes iš tikrųjų nežinau, kuris yra. Gal nėra? Paklausiu vairuotojo. Bet čia ne šitoje stotelė. A ne? Jo. Visio. Iki pasimatymo. Gerai, gero skrydžio. Gero skrydžio. Man ryšio rytoj. Jo. Rytoj relax diena. Masažai, baseinas. Baseinai, pasikrauti. Gerai.
Gerai. Čiau, seniai. Tai tu už valandos jau būsi Oklande? Ne, nu vėlgiau. Gerai, iki. Bolidas atvežė mane iki kito bolido. Palapinė stovė kaip stovėjo. Kempingas biškiai apmažėjo, visgi sekmadienis. Jo, šiandien fain tokia produktyvi dienelė. Po muziejus, pavalgyt, vėl po muziejus. Fainai. Jau 9 vakaro, tai dar buvau spėjau į dar vieną masažą nuėjau. Tai šiaip gerai atkočiojo ir dar taurę sudėjo nugaros, tai... Rytoj pasirodysiu, kaip atrodo mano nugarytė. Bet šiaip jo, toks. Rytoj dar reikės susipirkti prekių. Jo, pasiruošti. Nes keltas, man atrodo, ryte, tai geriau rytoj viską susiruošti, susipirkti. Dar truputį pasilsėti. Tai šiaip iš tiesų labai gerai, kad du laisvadieniai. Toks be skubėjimo. Gali ir miestą apeiti, ir savus darbus pasidaryti. Ir tada į kelią. Tai jau, susitiksime rytoj, kitam laisvadienį. Ačiū, kad buvot, tikiuosi, kažkas patiko iš muziejaus. Ir susitiksime ryt. Čiau.